Aš esu Laurynas Nikelis, kuo užsiemu gyvenime, tai daug veiklų turiu. Vedu renginius, esu studentų atstovas, žmogiškų išteklių koordinatorius, čia rūpinuosi visą narių motivaciją. Esu verslo praktikų centro mentorius ir lyderių inkubatoriaus mentorius. Taip pat, aišku, dar veikiu visokių papildomų dalykų, kas susijęs su atstovavimu. Tai turbūt čia ta visa veikla, kuri mane labiausiai veža. Mane labiausiai tai motyvuoja žmonės iš tikrųjų. Aš turiu žiauriai daug gerų žmonių aplinkui save, dėl kurių labai džiaugiuosi, tai jie mane kiekvieną dieną motyvuoja. Tai yra ir mano draugų kompanija, ir šeima, ir mergina. Iš tikro, kai jau ateina tas momentas, kad jau atrodo nebėra, jeigu jau viską reikia mesti, tai tada jau ieškai tos pagalbos po žmonės, bet kai darai tai, kas patinka, tai žinokit, tų jėgų pilnai užtenka, nes kiekvienas darbelis tai motyvuoja daryti dar kažką toliau. Jaunimui aš norėčiau pasakyti, kad kur reikėtų rasti savo pozityvumą, tai paieškose. Reikėtų savęs ieškot, reikėtų save bandyti. Nes iš tikrųjų dabar yra tas laikas, kai esi studentas, kai esi moksleivis, kada yra nebaisu klyst, kada tu gali išbandyti save įvairiose veiklose ir tik taip atrasi savo kelią. Taip atrasi tuos dalykus, kurie tave veža, kurie tau duoda vaibo gero ir nu, tikrai tada bus to pozityvumo ir motyvacijos pilnai.